Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes bumsime kamuoliu virtualioje krepšinio aikštelėje. Naujas NBA krepšinio sezonas jau ne už kalnų, o kol jis dar neprasidėjo, galime pasimėgauti ką tik parduotuvių lentynas pasiekusią naują NBA 2K franšizės dalimi NBA 2K19, kuri kaip ir kasmet išlaikė pagrindinius savo principus, tačiau neišvengė ir keletos naujovių. Kaip ir visuomet, rekomenduojame pradėti nuo karjeros režimo, kurį pradėsime susikurdami savo veikėją, pasirinkdami du žaidimo stiliaus tipus, kurie mus pasirodys tinkamiausia ir taip įnerdami į naują My Career istoriją. Šį kartą pagrindinis veikėjas nėra pakviečiamas į NBA lygą, panašiai kaip senesnėme NBA 2K15. Šį kartą vietoje kelių dienų kontraktų mūsų valdomas veikėjas keliauja į Kinijos lygą, kur ir prasideda sunkus ir ilgas kelias iki išsvajotojo krepšinio Olimpo. Šiemet My Career režimas pasipildė nauja sistema pavadinimu Takeover, kuri veiks tik čia. Pačios sistemos veikimas pagrįstas gerų sprendimų atlikimu, rezultatyvus perdavimas ar kamuolio atkovojimas seniau rodydavo tik įvertinimą, o šioje franšizės dalyje veikėjas užpildęs papildomą achievementų juostą gali aktyvuoti naują įgūdį. Priklausomai nuo pasirinktų žaidimo stiliaus tipų, atributai padidėjo, o veikėjas gauna galimybę valdyti visą komandą. Panašiai sistema buvo ir NBA 2K18, tik ji vadinasi Orange Juice ir leido valdyti tik vieną papildomą žaidėją iš savo komandos. Žinoma, jau nebeatskiriama žaidimo dalis yra My Park režimas, kuriame galbūt sulauksime džiugių naujienų kaip ir praeitais metais, kai geriausius rezultatus pasiekę žaidėjai buvo pakviesti žaisti NBA 2K lygą. Šiuo metu jau yra paskelbtas visų komandų šaukimo eiliškumas. Mūsų taip pat lauks draugiškasis rajonas, kuriame ne tik pirksime įvairius kosmetinius daiktus savo žaidėjui, bet ir grumsime su kitais internautais dėl geriausio gatvės žaidėjo titulo, arba grįšime į seną gerą krepšinio sarą, kur žaisime komandinį žaidimą. Naujoje NBA 2K dalis patobulėjo ir mechaniškai. Galime drąsiai teikti, jog NBA 2K19 yra lengvas pradėti žaisti, bet sunkus įvaldyti. Naujoje dalyje atlikti tam tikrus driblingo ar metimo judesius yra daug sudėtingiau nei senesnėse serijos dalyse, dėl to norint išmokti naują mechaniką užtruksite gerokai daugiau laiko. To pasekoje žaidėjams, kurie mėgsta kirsti po krepšiu arba įžaidinėti kamuolį, žaidimas tampa labiau apdovanojantis už sunkų darbą. Taip pat pagerinta žaidėjų susidūrimų fizika, kuomet vienas krepšininkas susiduria su kitu. Senesnėme žaidime labai dažnai tekdavo bėgti aplink stovinčią sieną, o šiame žaidėjų susidūrimai atrodys gerokai realistiškiau. Kiekvienas virtualus žaidėjas turi savo svorio centrą, kuris priklauso nuo tuo metu užimamos pozicijos ar atliekamo judesio, o tai žaidimą dar labiau priartina prie tikroviškesnio krepšinio atvaizdavimo. Neatleistume sau, jei nepaminėtume ir sugrįžtančio ir ypač populiaraus My Team režimo. Kaip ir visuomet, kolekcinių kortelių principu galėsime rinkti savo žaidėjus ir juos burti į savo komandą. Kiekvieną dieną atsirakinančios naujos žaidimo užduotis, momentiniai įvykiai, kai kuri nors komanda ar žaidėjas padaro įspūdingą pasirodymą arba praeities rekordai, visi šie dalykai paverčiami į užduotis su apdovanojimais, už kuriuos vėliau perkame naujas kortelių pakuotes ir tikimės ištraukti ypač retas NBA žvaigždės, bandydami surinkti visą žaidėjų kolekciją. Iš esmės, šis režimas nelabai kuo pasikeitė nuo pernai metų, tačiau yra papildoma paskata įsijungti žaidimą kasdieną. Na, o apibendrindami galime tik pasakyti, kad kaip ilgamečiam serijos fanams mums kiek pritruko naujienų šiame žaidime. Iš tiesų NBA 2K19 žaisti yra daug smagiau nei NBA 2K18, tačiau kardinalių pokyčių naujoji serijos dalis ir vėl neturi. Taip, žaidimas pagaliau pradėjo reikalauti žaidėjo įgūdžių, norint pasiekti geresnį rezultatą. Tačiau tai, ko gero, ryškiausias pasikeitimas, kokį mums pavyko rasti. Dauguma žaidėjų, kurie nėra užkietėję serijos fanai ir nežaidžia kiekvieno žaidimo, daug naujienų nepastebės, tačiau patobulinti senesnio žaidimo aspektai ypač patiks kasmet žaidimą perkantiems žaidėjams, kurie vis norėjo savo įgūdžius konvertuoti į judesius aikštelėje. Čia buvo Žaismo DNR ir mes vėl žaidėme krepšinį.